sveikinimai su pergale, jūsų įspūdžiai po rungtynių. Ačiū už sveikinimus. Rungtynės buvo tikrai svarbios lentelės prasme, bet ne tik. Mūsų ambicijos buvo labai pažeistos pirmose rungtynėse su Lietkabeliu, mes pralaimėjom 19 taškų. Ir tikrai šiandien norėjome parodyti, kas mes tokie esam, ir manau, už dalies pavyko. Mes rungtynės norėjom kontroliuoti per gynybinę pusę. Ir žinot, tokie yra skaičiai pas Lietkabelį, vidutiniškai jais įmeta 83 netgi daugiau taškų, tai mes šiandien mums pavyko nukirpti 11 taškų. Ir paskutinės rungtynės, 4 rungtynės, jie metė 96,5 taškų, tai tikrai didžiuojamės, ką nuveikė žaidėjai, nes 72 taškus leis Lietkabeliui, mes žaidžiant pagrindinės jiems sudėties, tai yra stipru. Rungtynėse buvo pakankamai daug tokio, ypač ketvirtame kelinuke, žaidybinio broko, daug klaidų ir iš vienos, ir iš kitos komandos pusės. Ar tam įtakos turėjo įtampą, ar visgi tiesiog besiginančios komandos sugebėjo išprovokuoti tas klaidas? Teisėjai leido didelį kontaktą ir buvo to žaidybinio broko abiejose aikštelės pusėse, to aš nenoriu neigti. Turime daug ką susitvarkyti polime, bet dabar vėl aš pasikartosiu, kad mes daugelis žaidėjų žaidžia ne savo pozicijose ir turim šiek tiek pakentėti, grįžti po traumų, kad žaistume savo pozicijose ir tikimės tų vadinamų nutrauktų derinių bus mažiau ir mažiau. To chaosėlio polime turėtų šiek tiek būti mažiau. Treneriai, jums turbūt irgi čia buvo toks didžiausias dabar iššūkis iki šiol ir tiek komandai po to permaino, ar buvo kažkiek nerimo, baimės, kaip atrodysim prieš Lietkabelį, kai pralaimėjom prieš 2 mėnesius šitaip? Mano nerimas pagrindinis yra ateiti treniruotę ir toj treniruotėje, kad mes turėtume labai labai silpną treniruotę. Mano yra didžiausia baimė turėti labai silpną treniruotę. Jeigu mes treniruojamės gerai, su gera energija, mes esam pasiruošę rungtynės, prieš rungtynės aš neturiu jokios baimės. Ir noriu aš tą žaidėjams įteikti, kad kiekviena treniruotė, žingsnis po žingsnio mes turime eiti pirmin. Ir žinot, tas nerimas jis turi būt, bet šiandien žaidėjai parodė didžiulį, kaip pasakyti, susikaupimą, jie sekė gynybinį planą ir man su tokiais žaidėjais yra labai lengva dirbti. Ar galima sakyti, kad komandą užkūrė Augustas Marčiulionis trečią kėlinę pradžioje, kai jis ten surinko 11 taškų per 4 minutės, matos ir suolas tokį jauną savo komandos narį palaiko? Na, Augustas šiandien turbūt įvyko jo gimimo diena šitam Vilniaus ryte. Tai turėčiau pasakyti jam geriausius žodžius ir jis šiandien mums patempė labai svarbiu metu. Leido susikrauti mums pranašumą, bet ne tik pranašumą, leido mums patikėti, kad mes šiandien galim nukauti Lietkabelį. Ir jo indėlis yra didžiulis. Ir tikrai didžiuojamės juo. Čia kas paminėjo, kad per rungtynes viską pasako atkovoti kamuolį puolime. Dėl didžiulę energiją, kas buvo didžiausias pokytis realiai po tų rungtynių su Lietkabeliu prieš 2 mėnesius. Kaip pavyko užkurti tą komandą ir vėl, galbūt grįžtant prie to paties, kaip pavyko įkvėpti tai kovai, kad ir neturint to didelių žmonių? Nu, tai, kai žinot, kai neturi kelių didelių žmonių, kai dar kažko neturi, paprasčiausiai žaidėjai mobilizuojasi, komanda mobilizuojasi, žino, kad turės atidirbti kažkieno darbą. Ir tos minutės pasidalina, ir tos atsakomybės pasidalina, ir to pasiekoj eina lipa, rodo charakterį. Krepšinis, kuo toliau, tuo mažiau yra iksiukai ir nuliukai. Tai yra pastanga, tai yra charakteris, tai yra mentalitetas ir pastangos. Dar norėčiau pamėlė apie Bautraitą. Atrodo, jisai, kaip išeina aikštė, komanda mažiau funkcionuoja, blogiau funkcionuoja negu tiek su Augustu Marčiulioniu, tiek su Doviu Bičkauskiu. Jisai pasinėrė tokias dėlės kalbas tiek su teisėjais, tiek su komandos draugais. Kiek jis įneša šitos destrukcijos į tą žaidimą ir kiek jis galbūt čia perdegė? Turim šitą problemą spręsti. Tai kas matosi iš šono, mums taip pat nepatinka, bet čia jau palikit mūsų komandos viduje ir mes bandysim šitos dalykus išsispręsti. Nes aišku, tokiose rungtynėse veido kalba turi būti kitokia. Debiutavo Rapolas Ivanauskas. Kaip jis sekasi integruot komandoje? Kokią rolę jam numatote? Rapolas mums tikrai padės ir mes norim jį šiek tiek, kad jis adaptuotųsi prie komandos. Tas pats vadinamas jet lag dar yra. Ir jis labai, labai yra degantis mums padėti. Mes matome, kiek jis energijos įneš ir mes jau norime jį artimiausiose rungtynėse Šiauliuose jau žymiai daugiau naudoti ir mes tą padarysim. Vienareikšmiškai. Jisai tikrai mums pridės daug energijos.
kaip kalbėjom po čempionų lygos rungtynių, sakėt, kad turite išspręsti Martyno Echodo situaciją, dar lieka įsivertinti jo traumas, rimtumą, kokie tie vertinimai ir ar galime tikėtis jo su Šiauliais, ar iš vis iki lango įsižais? Labai sudėtingas klausimas. Prieš rungtynės labai, labai giliai nesidomėjau tą situaciją, nes ruošiamės rungtynėms ir dabar po laisvos dienos matysim, norėtume, kad jau jisai kitą savaitę pradėtų sportuoti, bet tikrai neforsuosim. Ir tikrai nėra tam reikalo, bet žiūrėsim, čia jau daktarų žodis lems viską. Tikrai nežinau dabar, nuoširdžiai. O kitų dviejų žmonių, Gaudlako ar Kitsingo? Artimiausią savaitę panašu, kad jų dar neturėsim. O apie Bensoną? Bensoną spręsim po šitų rungtynių. Po šitų rungtynių jo likimas realiai arba šiandien, arba rytoj paaiškės vadyboje. O kaip galėtumėte vertinti tą pasinėjį atkarpą, pakankamai sėkmingesnį negu tai, ką jis rodė prieš tai, kokį jis įspūdį palieko jums? Jis privalėjo geriau žaisti, nes nebuvo Echodo, jis buvo pagrindinis didelis, jis mums polime tikrai padėjo, bet gynyboje mes jo turim daug problemų. O jūs norėtumėte jį išlaikyti, ar geriau žiūrėtis naujo žmogaus, ar visgi būtų didesnis noras jį pasilikti komandai turint jau? Norėtume, žinot, ką aš noriu, tai daug aš galiu norėti. Aišku, norėtųsi gynybą dar geriau kontroliuoti, todėl norėčiau kitokio žaidėjo stiliaus, bet čia nėra mano vieno sprendimas ir mes tą diskutuosim su komandai. Good evening, coach. What are your first thoughts about the game? Good evening. Congratulations to Ritas. They deserve that win. It's, if you see that like average fan of basketball that they have 11 rebounds more and we have only 2 offensive rebounds and we make 20 turnovers, this is quite enough for analyze of that game. Somehow I don't know why Ritas player want more today, fight more, and there's a main reason, because they want today. Would you attribute the uptick in the mentality of Rytas with the change of the head coach? I don't think, don't make me wrong, but I don't care, don't care about other teams. For me, today was very shameful how we play with 2 offensive rebounds and 20 turnovers. So first of all, we must fix our problem. August Marchionis played a big role in the at the beginning of the third quarter. Did you expect anything from him? Did you were prepared for him, or he surprised you? No, he didn't surprise me, because if you want to play in Rytas, for sure you must have skills and quality. So Each Rytas player has quality, so he didn't surprise me. I know him from junior days, and I hope that he will be one of the main players in the Lithuanian national team one day. Rytas had a double-digit lead for a few times, but you fall back. What did let you to take that advantage and take the lead and win the game? Like I said, in some moments when we make active result for us, they punish us with some offensive rebound, with some after that. It's always like this. They make offensive rebound, after that for sure 3-point shot will go in. So we didn't fight today.